mazgas viršui, pats pagrindinis mazgas, ant kurio laikosi murlotas sudėtos gegnės ir turi laikyti stogą. Dvi plytos, ant jų priklijuota lenta ir jos jau atšokia, jau jos byra. Aš net šitoje vietoje stovėti nenoriu už tai, kad nu, šitas šlaitas pasiruošęs griūt. Jeigu normali vietra, tai jis turėjo jau gulėti ant stogo visas. Ir tada būtų nurašęs ant vėjo, ant viesulo, ant dar kažko ir visa kita. Nu, nekalbant, kaip atpjautos lentos prileistos naujo daikto, apskardino. Tai vietom tai net, žinokit, nesiverčia. Galiu spręsti mazgus, vėdinimus, parapetus, kaip įspręsti. Bet kada tokie yra dalykai, nu tai 90 metai, nu gal ir tai būdavo pasiklausyti.